rungtynių metu kol kas, bet na, ta persvara tikrai nėra didelė. Giedraitis į priekį ir Drew Gordonas dėjimas iš viršaus. Ir koks buvo puikus Klevino Hamos perdavimas per dviejų žaidėjų tarpą. Rokas Giedraitis neišnaudoja puikios progos, bet viską pasaugojo. Kulvietis. Klysta bandydamas atmesti kamuolį Artūrui Valeikai. Ignas Vaitkus į kraštą. Prostranas šį kartą nesiryžta metimų. Karolis Petrukonis. Koks drąsus dėjimas per Martyną Linkevičių. Tiesiai per varžovo galvą. Su mėsom grūdo kamuolį iš viršaus Petrukonis. O Hernandezas pataiko tik vieną baudos metimą iš dviejų. Dar nepilnos dvi sekundės iki kėlinio pabaigos. Ir Rutavičius per pusę aikštės metą. Ir pataiko! Gytis ir Rutavičius pataiko iš pusės aikštės. Na, matyt, po dviejų kelnių netrukus atakos ir Sirgaliai iš pusės aikštės. Lau. Vėl. Deriko Lau šiandien pieno žvaigždės beveik neturi. Mindaugas Girdžiūnas Grantui. Grantas. Pum! 47. 47. Pasikarsto. Grantas ant krepšio. Dzūkija pataikė pergalingą metimą, dabar tą gali padaryti svečiai iš Utenos Juventus. Šulskis su kamuoliu 4 sekundės iki atakos pabaigos ir čia Ovidijus Galdikas kala kamuolį iš viršaus. Neturi minutės per traukėlių Andrejus Urlepas, negali jų prašyti. Ohohohoho! Jeigu nenorite praleisti lygos naujienų, sekite LKL Facebook'e.